Vizualizuoju savo svajonių gyvenimą, bet nieks neveikia. Nu netein, kodėl jis man netein? Aš neišmanifestuoju tų savo svajonių gyvenimą. Aš mėginu, bet man neišeina. Tikslas vizualizacijas yra tau įeiti į būseną, kad tarp tavi pavert laimingu, užsivedusiu, patrakusiu, tiesiog emociškai pilnu. Ir tam ir tikslas, kad tu pasikeli savo vibraciją tep. Tai kaip tu įeini tom patrakėm būseną, kaip tu jautys žiaurė, gera, tau viskas yra. Gerai, ir tu gyveni tau, tu pradėt gyventi, tu nepaleidi tos būsenas, tu būni to būseno, visiškai, nors dabar tu neturi to, nes tu negali turėti kažko, jeigu tu vibraciškai nesi būtent tas, tai tu tiesiog būk, nors tu neturi to. Gerai, užsivedi, turi to emociją, turi jautys gerą, ir gyveni, nors ir neturi, ir paskutinis žingsnis, ko to reikia padaryti, ir visišką numes laukon ton dalyk, ton lūkestį. Išvės, kad čia te torka, aš išvėtas tiekti. Tu turbūt unteik nesvarbu, ar įvyksta manifestacija, ar išsimanifestaus, ar neišsimanifestaus, tau visiška būt, atsiprašant, giliai pohui. Grina, tu turi atsipalaidauti, būt to būseno. Tau tikslas ir būt būseno visišką, nieko nesitikint. Suprant, vizualizacija vienintelį dalyką, ko padar ir įmet tavį tom būseną. Tai tam tu vizualizuoji, kad tu pagalvotum, aš vairuoju ton svajonių mašiną, kaip aš jautus, kaip man gera, kaip man fainė. Ir tu būni to būseno, paskui grįžti gyvenime, tu jautys tep. Čia ir grina va tas rakts, kodėl daug kas man rašo, kaip aš tep gera, ko aš vartoju, kodėl aš toks laimingas veslaik, kodėl aš toks energingas veslaikas, nes aš gyvenu tau. Aš įeinu tom būseną, aš pasikelu savo būseną per specifinį praktikas kiekvieną dieną ir aš tiesiog būnu to būseną, visiškai niek nesitikėdams, visiškai niek nelaukdams ir tiesiog gyvenu dabar. Aš žinau, kad man ateis tos manifestacijas, kur aš ten ir noriu kažkuo specifinis monas minėjant, ne? Bet aš nesakau, kad man dabar reik, kada bus, kur ir, kas ir, kur. Čia ir tau analitinis smegenis, ego, mal smegenis tau.